Trečiadienį moterų krepšinio lygos B divizione Panevėžio Naftienas Raimundo Sargūno sporto gimnazijos sporto centro komanda po atkaklios kovos rezultatų 62-68 nusileido Kauno LSU Kaunas komandai. Varžybos tikrai gavosi geros, kovingos, kažkaip tai taip, nu, žinokit, buvo smagu akiai žiūrėti, tik gaila, kad jos baigėsi. Minusinių rezultatų nelaimėjome, bet merginos tikrai atidavė širdį ir kovėsi. Gaila, kad fortūna parodė nugarą, ypatingai metimas iš pakrepšio, bet žinokit, irgi kažkaip tai su teisėjavimas toksai, nežinau, ar dabar tas krepšinis toks kontaktinis, bet teisėjai tai tikrai leido, daugiau buvo regbio elementų negu krepšinio. Tikrai, nu, kažkaip tai norėtųsi, kad tas krepšinis nevirstų į regbį. Trenerė pasidžiaugė, kad Kauno LSU Kaunas komandoje žaidžia ir buvusi jos auklėtinė bei Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazijos mokinė Indrė Balčiūnaitė. Mes žaidėme prieš Kauno LSU ir šitoje komandoje žaidžia mūsų buvusi auklėtinė gimnazijos mokinė Indrė Balčiūnaitė. Labai smagu, kad Indrė pasirinko trenerės profesiją ir labai sėkmingai tęsė mokslus ir dirba jau Žalgirio krepšinio mokyklai. Trenerė turi mažyčių komandą ir smagu, kad auklėtinė seka trenerės pėdomis. Baigusi Raimundo Sargūno sporto gimnaziją, Indrė Balčiūnaitė įstojo Lietuvos sporto universitetą bei gina universiteto krepšinio komandos garbę. Na, pabaigiau visai neblogai, neblogais pažymiais ir įstojau į Lietuvos sporto universitetą. Tai dabar studijuoju treniravimo sistemas. Planuoju kaip ir krepšinio trenerę tapti. Jo, žaidžiu už Kauno LSU komandą. Įsidarbinau šiais metais Kauno Žalgirio krepšinio akademijoje, tai treniruoju dabar U12, U14 mergaitės. Irgi dalyvaujam MKL čempionatuose. Jo, prisimenu, iš tikrųjų buvo tikrai smagus tie 5 metai. Daug ko sužinojau, daug ko išmokau ir aišku, tik geriausi prisiminimai, linkėjimai visiems mokytojams, patiem geriausiam, treneriai aišku, su kuria tiek daug laiko pradirbom ir irgi turiu iš ko pasimokyti. Moterų krepšinio lygos B divizione baigtas pirmasis varžybų ratas. Trenerė Rima Daunienė apgailestavo, kad paskutinės varžybos baigtos pralaimėjimo, tačiau džiaugiasi bendrais komandos rezultatais. Taip, dabar šiandien baigėsi pirmas ratas, buvo labai svarbus taškas, kažkaip esam šalia lentelės viena kitos komandos lentelėje ir norėjosi aplenkti varžovės. Nu nieko, ir antras ratas, tikiuosi pasitaisysime ir laimėsime Kaune. Bet šiaip apžvelgiant pirmą ratą, tai tikrai sužaidėm gerą ratą, labai gerą, labai gerą turėjom startą. Ir šiaip gerų rungtynių esam laimėję, tik tai, nu, gaila, kai taip šiek tiek pritrūksta prie pergalių. Su Alytum, su čempionėm irgi taip susikovėm, pritrūko šiek tiek sėkmės. Dabar šiokios tokios sėkmės, gal ir taiklumo. Turime ties ko pamastyti ir kur toliau dirbti.